Uostamiestyje įsikūrusi Neptūno komanda šiemet švenčia savo 55 gyvavimo metų sukaktį. Klaipėdiečiai tarp stipriausių šalies komandų varžosi nuo pat Lietuvos krepšinio lygos įkūrimo. Dabar klubo sporto direktoriaus pareigas einantis Donatas Zavackas pats Neptūno marškinėlius apsivilko dar 1996-aisiais. Klubo prasme, tai sakau, tai net turbūt net nėra ką lyginti, kas yra dabar Neptūnas ir kas buvo tais laikais, nes ir organizacijos požiūriu, ir turime naują areną, ir kur žaisdavom senoji Neptūno saliai, tai sakau, čia yra, aš manyčiau, net nelyginami dalykai. Jeigu jūs sakėt, kad tai buvom mes antro penketo komanda, aš galėjau pasakyti, kad mes buvom paskutinė komanda praktiškai, nes mes visą laiką taip arti play-offų arba prieš paskutinį lygdom ir taip toliau. Tai man kaip klaipėdiečiui vienintelis noras yra, kad Neptūnas išliktų tam aukštam lygį ir kad mes galėtume didžiuoti šitą komandą ir galėtume taip bent jau garsinti savo miestą. Tam, kad būtų pasiektas pusfinalis, Neptūnui prireikė daugiau nei 10 sezonų, o lygiai 20, kad laimėtų pirmuosius LKL medalius. Dar po metų 2014-aisiais Neptūnas pravėrė ir LKL finalo duris. Tas kelias buvo prasidėjo net nuo ketvirtfinalio, irgi turėjom labai, labai sudėtingą ketvirtfinalį. Pamenu, tada žaidėm su Šiauliais ir slėgėmus kaip ir favorito, tokia irgi nedidelių favorito etiketė. Pirmas rungtynės sunkiai laimėjom, berods vieno taškų Klaipėdai. Po to sekė triuškinantis pralaimėjimas 27 berods taškais Šiauliuose. Na ir vėl sekė sunkiai rungtynės Klaipėdai, kurias irgi berods 2 taškais labai sunkiai laimėjom, taip kad viskas pradėjo nuo ten, tada dėl ir gerai sutapusių aplinkybių žaidėm su Prienais pusfinalį, o kitoj pusfinalį poroj kovėsi Žalgiris su Rytu, tada sparnai dar užaugo, laimėjom pirmas rungtynės finalo, visi buvom atsipalaidavę gerom nuotaikom. Visi buvom nauji, net mūsų visas štabas, ne tik mūsų trenerių, bet ir administracija, gydytojų personalas, mes net nebuvom pasiruošę tokiam finalam, tokiam ritmui. Ir tai buvo nauja patirtis visiems, visi buvom naujokai, visi kartu augom, visi kartu užsigrūdinom. Užsigrūdinti dar labiau teko kitą sezoną, kai Neptūnas debiutavo galingiausiame senojo žemynų turnyre Eurolygoje. Iš tikrųjų, pradžia buvo sunki, buvo ta tokia nežinomybė, nes niekada ten nebuvo tekę žaisti, visi mumis jau nurašinėjo dar prieš prasidedant tam sezonai. Ir labai linksma buvo, kai pradėjom žaisti, pradėjom laiminėti. Priešinomės gan su visom komandom neblogai, tai tikrai buvo labai smagu. Laimėjom antrą vietą ir sako, išeisime į Eurolygą. Gaus nuo visų, ten ką jie ten neina, vargšiukai, tegul net neina, nu bet būtų realiai, aš nemanau, bet kuris sirgalius fanas, kas krepšininkas, kad ir kas bebūtų, ar jisai jam būtų šansas, sakytų, eik į Eurolygą, bet tu gausi nuo visų ir paskui, ai, aš neįsiu ir paskui visą gyvenimą tu gailėtumėsi, kad turėjai šansą išeiti ir tu jo nepasinaudoji, tai jau geriau pasinaudoti, išeiti, pralošti. Bet vis tiek sudalyvauti, tokio, gal gyvenime čia, kas buvo tais metais, mums daugiau tokio šansų nebebus Eurolygui žaisti. Tai čia realiai mes turėjome išeiti per tos metus, per tą aukso amžių, mes pakeitėm miesto žmonių, gal Lietuvos tą supratimą, kas yra Neptūnas, kad mes pakilom į aukštesnį lygį, tą pati komanda, organizacija visą pasikeitė ir mes iš tikrųjų gerokai išauktelėjom. Dabar į tą Eurolygą dar sunkiau pasidarė patekti, dabar vienas šansas jie patekti tik laimėjo su Europos taurė. Tada patekom visi ir tokio praėjom smagę patirtį ir gaila, kad nepatekom į kitą etapą, kur buvo visai netoli to. Bet dėje turbūt labai daug išsisėmėm Eurolygoj, pritrūko jėgų sezono finiše, tada finišavom ketvirtį ir buvom labai nusivylę. Nusivylimas komanda buvo apėmęs ir praėjusį sezoną, kai dėl problemų klube Neptūno laivo bortus jau buvo pradėję semti gan tamsus vandenys. Tai buvo nemenkas išbandymas ne tik visai organizacijai, bet ir tuo metu darbus naujose pareigose tik pradėjusiam Donatui Zavackui.
kai esi žaidėjas, yra vienas, tik tai galvoti, kaip sužaisti rungtynės, o kada ateini į komandą ir tikrai ne pačių tokių, sakykim, tinkamiausių laikų, tai patirties tikrai įgavau, bet nenorėčiau sakyti, kad viskas jau buvo taip blogai, kaip jau, sakykim, kaip buvo piešima, tai buvo tų sunkumų. Bet tikrai malonu, kad atsirado Klaipėdai krepšinį mylinčių žmonių, kurie atėjo ir tuo sunkiu laikotarpiu Klaipėdos Neptūnui, sakykim, tikrai padėjo. Kai atėjo toks krizinis laikotarpis, tai tiek vyresni žaidėjai, tiek Tomas Delninkaitis, tiek, manyčiau, labai didelis indėlis buvo Renaldo Seibučio, kurie netgi tuo metu, galiu pasakyti dabar atvirai, turėjo išėjimus į kitus klubus ir tą, manau, vienybę, kad ypač Renaldas, turėdamas tikrai nemenka pasiūlymas, jis pasakė, aš tikrai užbaigsiu šį sezoną, dėl manęs gali nesijaudinti. Ir manau, va, ta vienybė, vien tik tai jo, Tomo Delninkaičio, Simo Galdiko, kurie pasakė, tikrai mes pakentėsim, tai ir, sakykim, tikrai leido mums garbingai sukovoti praeito metų pusfinalio serijoje su Lietuvos Rytu. Mes iškentėjom, tie vietiniai klaipėdiečiai iškentėjo, praėjo ir atėjo geresni laikai. Ir aišku, malonu, kai komanda yra vertinama priešininko, kai atvažiuoja, kai mes seniau žaisdavom su Lietuvos Rytu, tenai su Žalgiriu žaidyt dvigubą energiją, o čia klubas yra superinis. Nu, tai dabar prieš mus atvažiuoja žaisti visos kitos komandos ir galvoja, čia reikia būtinai nukirsti Neptūną, nes čia taip pat yra rimta komanda ir prestižas laimėti prieš Neptūną.